Korupcijos rizikos sveikatos apsaugos sektoriuje. Sveikatos apsauga, nepaisant joje vykstančių reformų ir pertvarkų, vis dar išlieka viena labiausiai korumpuotų sričių. Priežastys lemiančios korupciją šiame sektoriuje yra neaiškus paslaugų suteikimo mechanizmas ir procedūros, teisės spragos, neaiškus lėšų paskirstimo mechanizmas, nesąžiningi žmonės, politinės valios trūkumas, netinkama vadovo pozicija, darbo kultūros problemos, visuomenės kultūros stoka, neaiškus apmokėjimo už paslaugas mechanizmas. Korupcijos problemos aktualumą sveikatos apsaugos sektoriuje iliustruoja sociologiniai tyrimai atlikti tiek Lietuvoje, tiek Europos Sąjungoje. Apklausos dalyviai įvardino įstaigas ar institucijas, kurios jų nuomonė šiuo metu Lietuvoje yra labiausiai korumpuotos. Nuo 2007 metų pirmauja sveikatos priežiūros institucijos. 2016 metais Lietuvos gyventojų nuomonė labiausiai korumpuotos yra sveikatos apsaugos institucijos ir ligoninės, taip pat Seimas ir teismai. Gyventojai vertino konkrečių ministerijų korumpuotumo lygį. Daugiausia vertinimų labai korumpuota surinko sveikatos apsaugos, krašto apsaugos ir energetikos ministerijos. Gyventojai mano, kad labiausiai korumpuotos sveikatos apsaugos ministerijos institucijos yra Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba, Respublikinės miestų ir rajonų ligoninės bei poliklinikos, Valstybinė ligonių kasa ir jos teritoriniai padaliniai. Tai mažiausias rezultatas nuo 2002 metų. Lietuvos gyventojų apklausos metu asmenys nurodė ir mokėtų kyšių dydžius. Svarbu tai, kad keičiasi kyšio nedavimo priežasčių struktūra. 2001 metais 12% apklaustųjų nurodė, kad tai prieštarauja jų įsitikinimams, o 2016 metais tai pasisakė jau 26% apklaustųjų. Beveik pusė apklaustųjų yra tekę atsidėkoti gydytojui finansiškai. Taip teigia mažiausias pajamas gaunantis 46 metų ir vyresni miesto ir rajono centrų gyventojai. Daugiau nei pusė gydytojų kyšį davusių asmenų tikėjosi už tai gauti geresnės kokybės gydymo paslaugas. Taip pat jautėsi moraliai įsipareigoję atsidėkoti. Daugiau nei 2 iš 5 Lietuvos gyventojų teigė, kad jeigu būtų sudaryta galimybė oficialiai sumokėti už gautas paslaugas klinikos kasoje, naudotųsi ją. Specialiųjų tyrimų tarnyba kiekvienais metais įvertina korupcijos atžvilgių rizikingiausias sritis. Tai yra sveikatos apsauga, viešieji pirkimai, ūkio subjektų priežiūra ir kontrolė, ES paramos administravimas, disponavimas valstybės ar savivaldybių valdomų turtu, aplinkosauga ir atliekų tvarkymas. Sveikatos apsaugos sistemos sritis, kuriuose yra didžiausia korupcijos pasireiškimo rizika. Vaistinių preparatų registracija, lygų, vaistų, medicinos pagalbos priemonių įtraukimas į lygų ir kompensuojamųjų vaistų bei medicinos pagalbos priemonių sąrašą, vaistinių preparatų įrašymas į kompensuojamų vaistinių preparatų kainyną, kompensuojamųjų vaistinių preparatų ir medicinos pagalbos priemonių skirimas, priežiūros ir kontrolės funkcijų vykdymas, prekių ir paslaugų viešieji pirkimai, veiklos susijusios su licencijų, leidimų, nuolaidų, lengvatų ir kitokių papildomų teisių suteikimu ir apribojimų vykdymas, privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto ir kitų lėšų skirstimas, ES struktūrinių fondų paramos teikimas, sveikatos priežiūros paslaugų teikimas pacientams. Specialiųjų tyrimų tarnybos pareigūnai išskiria šiuos pagrindinius sveikatos apsaugos sektoriuje pasikartojančius korupcinius mechanizmus. Kyšininkavimas tarp gydytojų ir pacientų, konkurencija ribojantys susitarimai, įvairūs pažeidimai maisto produktų ir maitinimo paslaugų viešuosiuose pirkimuose, korupciniai ryšiai tarp gydymo įstaigų vadovų ir įvairių medicininę įrangą prekėmis vaistais prekiaujančių privačių kompanijų atstovų. Specialiųjų tyrimų tarnyba tiria korupcinius nusikaltimus, susijusius ir su sveikatos apsaugos sektoriumi, atlieka korupcijos rizikos analizės sveikatos apsaugos įstaigų veiklos srityse ir veiklą reglamentuojančių teisės aktų vertinimą, rengia ir padeda institucijoms pačioms parengti nacionalinės, šakines ir institucinės antikorupcinės programas. Korupcijos problemą padeda spręsti šios korupcijos prevencijos priemonės. Korupcijos rizikos analizė, antikorupcinės programos, antikorupcinis teisės aktų vertinimas, asmenų patikrinimas, registrai, visuomenės švietimas ir informavimas, bei nustatytų korupcijos atvejų viešinimas, o taip pat ir kitos numatomos priemonės.
Jeigu susidūrite su korupcija, būtinai praneškite specialiųjų tyrimų tarnybai. Skaidrumas visų mūsų rankose.